Pirmi įspūdžiai su mano dronu. Pagaliau pirmi skrydžiai ir galiu pasakyti vieną, įspūdis tikrai stiprus. Sign režimas atskira meilė, vaizdas tampa švelnus, judesiai lėti ir profesionalūs. Toks jausmas lyg filmuotum su kino kamera, o ne su dideliu dronu. Nors tai mano pirmas rimtesnis susidūrimas su dronu, viskas pasirodė daug paprasčiau nei tikėjausi. Išbandžiau kelias pagrindinės funkcijas – objekto stebėjimą, objekto sekimą skrydžio metu ir filmavimą sign režimu. Kodėl rinkau informaciją būtent apie droną DJI Mini 5 Pro? Pasirinkimas nebuvo atsitiktinis. Rinkau informaciją apie droną, kuris būtų kompaktiškas ir lengvas, paprastas naudoti pradedančiajam, nes patirties visiškas nulis, su aukštos kokybės kamera ir turėtų išmanias funkcijas, kurios padėtų filmuoti be didelės patirties. Ir būtent šis modelis atitiko visus mano kriterijus. Labiausiai mane nustebino objekto sekimas. Dronas labai tiksliai laiko žmogų kadre, net judant. Tai atveria visiškai naujas galimybes, kuriant video. Ir kas dar laukia? Šiuo metu ruošiu atskirą video, kuriame parodysiu viską nuo A iki Z. Kaip pati užsiregistravau droną, kaip atsisiunčiau ir įsidiegiau atnaujinimus, kaip atlikau operatoriaus piloto registraciją ir kaip gavau savo oficialų piloto operatoriaus numerį.